ciklas Kalėdos Tauragėje pristato. Gruodžio 12 dieną, šeštadienį 16 valandą Kauno Vaikų Mados Teatro studija paruošė jums muzikinę choreografinę pasaką. Kaip Kalėdų senis dovanų knygos ieškojo. Nuotaikingas koncertas visai šeimai. Po koncerto telefono būdelės atidarymas. Ateik ir paskambink Kalėdų seneliui. Vaišinsimės karštą arbatą ir kalėdiniais sausainiais. Generaliniai rėmėjai. Tele2. Kam mokėti daugiau? Uždaroji akcinė bendrovė Hidroenergija. Pagrindiniai rėmėjai – laikraštis Tauragės žinios ir bendrovė Šilutės polderiai. Informaciniai rėmėjai – Vizit Tauragė, Tauragės kabelinė televizija, Tauragės radijas. Projektai gyvendina – Šou imperija. Projektą organizuoja Tauragės rajono savivaldybė.